Vėl pasidariau sifonus, kad papildant iš langą vandenį automatiškai nubėgtų plėvelė. Tai vandens keitimas vyksta ne nusemant, o dapilant. Kol kas čia per didelis srovė tam reikalui, tai užspaudžiu pirštu, kad parodyčiau. Ir va taip, nuo paviršiaus bakterinė plėvelė per sifoniuką nubėga. Kol kas aš jo nepajungiau niekur dar. Bėga į indelį, bet iš mažo akvariumo užtenka. O iš didelio akvariumo, kuris yra žemiau, pribėga visas kibris taip. Įbėga vanduo, plėvelė nubėga ir pasikeičia vanduo. Ir taip vandens paviršiaus visą laiką skaidrus. Plėvelė netrukdo kvėpuoti vandeniu, ta prasme kontaktuoti su oru. Tiek kvėpuoti, tiek prisotinti kambarį deguonies. Ir ant vandens paviršiaus nieko nėra, nu čia dar nenubėga. Ir svarbiausia, visada laikosi vienodas vandens lygis. Ir tokiam reikalui nebūtina turėti siurblį su papildymu vandens. Galima ir stiklinį dapilti, nesvarbu. Bet kuo dapili ir vanduo nubėga.